Mėly Lietuvos žmonės, sveikinu Jūs su nepriklausomybės atkūrimo diena. Kovo 11-oji mums yra svarbus atskaitos taškas. Tai ne tik pavasario diena, tai diena simbolizuojanti tautos, visuomenės ir valstybės atgimimą. Ji kaip mūsų šaknis, į kurias pirmą kartą atsirėmę, pradėjome stiebtis aukštyn ir kurti kitokį, laisvą gyvenimą. Šiandien, matuodami bendromis jėgomis nueitą kelią, galime geriau įvertinti, kur esame ir kas mūsų laukia. Anksčiau svajojome grįžti į vakarus. Šiandien esame klestinčių demokratinių vakarų dalis. Anksčiau ieškojome sąjungininkų ir saugumo garantų. Šiandien patys kūrėme NATO sėkmę. Anksčiau jautėmės įkalinti. Šiandien patys sprendžiame savo likimą. Prieš 31 metus girdėjome kitus sakant, kad nepriklausomybė tai kažkas neįmanomo arba pasiekiamo mažais žingsneliais, tūpčiojant. Tačiau užsispyrėme ir tvirtai žengėme savo keliu. Nugalėjome. Tąkart patyrėme, kad didžiausias mūsų ginklas – tautos vienybė. Pakeliui į kovo 11-ąją turėjome daugybę progų susivaidyti, pasipiktinti ir išsiskirstyti. Tačiau to nepadarėme. Net ir sunkiausiomis akimirkomis rėmėmės vienas į kitą. Tikėjome, kad visos kliūtys įveikiamos. Buvome orus, kai reikėjo suvaldyti įneršį ir nepasiduoti provokacijoms. Ketvirtąjį nepriklausomybės dešimtmetį dažnai to nepavyksta padaryti. Pandemija mus išvargino. Nepasitenkinimas braunosi į kiekvienus namus. Karštai svarstomi opus žmogaus teisių ir visuomenės bendrystės klausimai. Labai gerai, kad tai vyksta. Blogai, kaip tai vyksta. Šiandien paniekos ir patyčio apraiškų yra abiejose ginčio pusėse. Ir jų tik daugėja. Sustokime ir apsidairykime. Juk nebėra jokių barikadų aplink. Tai kodėl statome barikadas savo širdyse ir mintise? Statome tokių pačių, kaip ir mes, Lietuvos piliečių atžvilgių. Ne to mus moko nesena praeitis. Ne to mes turime siekti. Juk vis dar esame kovo 11-osios Lietuva. Stiprių, kantrių ir atsakingų žmonių šalis. Tikinčiu, kad pajėgs viską ištverti vardan savo vaikų, vardan mylimos tėvynės ateities. Gražios šventės visiems. LRT mediatekoje žiūrėkite. Liudvikas van Bethovenas. Europos miestuose jo gyvenimo istorija. Dokumentikos ciklas Klasikinės muzikos istoriniai centrai. Didieji kompozitoriai. Žavus anglikonų dvasininkas. Kartu su policijos detektyvu tirs nusikaltimus. Tai žmogžudystė. Aplinkiniai jam atviri. Jis pastebi detales. Šaunuolis. Išvelgia motyvus ir myli žmonės. Ypač vieną moterį. Britiškas detektyvinis serialas su dramos skoniu. Grančesteris. Šiandien 22.45 per LRT televiziją ir LRT LT mediatekoje.